Taip, manau, kad yra gerai, nes galima tada, net jeigu ir ten vieną kažkokį lapiuką užduoda pabaigti, tai galima kaip tiesiog kaip veiklą greitai atlikti. Iš tiesų, mūsų mokyklai palyginus yra labai mažai namų darbų. Nu jo, užduoda pavyzdžiui, kai pavyzdžiui nepabaigtos užduotis, arba tiesiog pavyzdžiui, kad tam projektus ir kad reikia pabaigti. Karalienės Mortos mokykloje pradinių klasių mokiniams neužduodame namų darbų. Patikėkite, net kalbėti apie tai yra sunku. Kodėl? Su namų darbais šiandien yra užburtas ratas. Nors daugybė mokslininkų jau šiandien kalba apie tai, kad pradinių klasių mokiniai namų darbų turėtų neturėti, pradinukai jų gauna ir gauna daug. Kai kalbu su mokytojais, jie sako, kad dažniausiai patiria tėvų spaudimą dėl namų darbų. Ypač dėl to, kad, kaip teigia tėvai, kitose mokyklose užduoda daug daugiau. Tai va ta kitų mokyklų baimė ir persekioja visus tėvus, o mokytojai stengiasi užduoti kuo daugiau namų darbų, kad tik neatsiliktų nuo tų mistinių kitų mokyklų. Galima net pagalvoti, kad kuo daugiau vaikas dirba ir kuo daugiau kankinasi, tuo geresnė mokykla. Kai kalbame apie namų darbus, būtina kalbėti apie mokytojus. Net ir tie mokytojai, kurie tiki moksliniais tyrimais, kurie tiki 21 amžiaus mokyklos gale, susidūrę su situacija, kai vaikui kažkas nepavyksta ar nesiseka, išsigąsta. Kodėl jie išsigąsta? Dėl to, kad patys nelankė tokios mokyklos, patys neturi tokių patirčių, kokias šiandien gali turėti vaikai. O kaip visada, jeigu mes kažko nežinome, nepažįstame, visa tai mus baugina ir atrodo tarsi eksperimentas. Vaikais mokytojai pasitiki. Dažniausiai mokytojai nepasitiki patys savimi. Tą nepasitikėjimą pajunta tėvai. Ir taip ir užsisuka užburtas ratas. Pradinėse klasėse vaikas sirpsta. Jis tik mokosi mokytis. Tikiu, kad čia yra svarbiausias šeimos ir mokyklos susitarimas ir bendradarbiavimas. Nes lygiai taip pat, kaip spausdami obolį nepriversime jo greičiau sunokti, tai lygiai taip pat spausdami vaiką daugiau žinių į jį neprispausime. Daugiau informacijos apie tai, kaip augti kartu su vaiku, jeigu jūsų vaikas yra ikimokyklinukas arba mokosi mokykloje, ieškokite mūsų YouTube kanale.